Noriu pasveikinti visų pirma Lietkabelį ir prezidentą Bieliauską, kuris ir Maskvytį, kuris subūrė puikią komandą ir tikrai mūsų buvę krepšininkai ir norėčiau pasveikinti ir Kšištofą, ir Mindaugą, labai solidžios rungtynės, abudu sužaidė labai gerai. Žygis stengėsi, bet gale mums pasisekė laimėti tik dėl atkovotų kamuolių dėka, manau. Žaidėm labai prastas rungtynės ir trūksta išpildymo, trūksta taimingo, įsidėstymo. Daug ko trūksta, šiandien buvo ir Fišeris labai pasimetęs, nežinau, nereikalingas klaidas padarėm ir Giedraitis buvo šiandien nenaudojamas ir Gudaitis, taip kad daug žmonių šiandien praėjo šalia rungtynių ir manau to negali būt ir tikrai džiaugiuosi už šitas rungtynės sunkias, gale lėmė vieną ataką, vienas sprendimas, vienas metimas. Ir tikrai reikalavo, pritrūkom ir Jomanto nori iš vis pasveikinti, nes jis žaidžia jau trečias tikrai geras rungtynes. Gynyboje mums yra labai tvirtas pagrindas ir užkamšo daug skylių, yra labai, labai naudojamas ir reikalingas tiek ketvirtoje, tiek trečioje pozicijoje, nors ir nepelnė šiandien Jomantas daug taškų, bet buvo labai, labai naudingas komandoje, vėl atkovojo 10 kamuolių ir norėčiau pasveikinti jį su geru žaidimu, o ką, dirbsim toliau, čempionatas įdomus, visos komandos parodė, kad sustiprėjo ir tikrai nebus lengvų rungtynių ir bus visos panašios, taip kad nusiteikimas ir išpildymas visko, ką planuojama, yra labai svarbus. Taip kad tiek, ačiū, viso geriausio. Pasklausimų, treneri. Šiandien Simas Galdikas varžovų komandai buvo vienas sunkiausių ir jūsų laikomų, ar ne? Ar kažkom nustebino visą žaidimas? Ne, nu, tai paprasčiausiai geri gyniai sukūrė jam geras progas ir tiek, nu, ir išnaudojo jo augio persvarą situacijose, ypač gale ir tas mus baudė, bet tai tiek. Ką čia atsitiko, atrodo, apsipykot iš pradžių, to jau neišleidot? Kur apsipykom iš pradžių? Atrodo, žaibai skraidė ir iš jo akių, ir iš jūsų. Ir griaustiniai skraidė dar, tai jei mano žiūrit reakciją, tai aš reiškia, su visai susipykęs, ne, jei kaip reaguoju, kas čia per klausimai tokie, nu, nenaudojama šiandien buvo ir nežaidė, nu, žaidžia pirmas dvies rungtynės, prastai žaidžia pas mus, kol kas nėra formoj, per dvi rungtynės nuėmė du kamuolius, kad kovojo, bandom tą spręsti užduotį ir viskas, ir Gordonas žaidžia, Gordonas parodė, kad yra reikalingas, mums labai kovoja dėl atšokusių kamuolių, ir tas parodė, kad tuo mes ir laimim kol kas rungtynės, taip kad aš nematau čia nieko blogo. Dabar va irgi tarp mūsų žaibai skraido, jeigu ką, tai taip, kad žiūrėkit. Ko treneriai labiausiai jums atrodo, kad trūksta dabar Lietuvos Rytui žaidėjo ir geresnio dabartinių legionierių žaidimo, susižaidimo, kaip labiausiai? Be abejonės, Fišeris yra, jis mums padės, aš tikrai, bet mums trūksta dar vieno žaidėjo, dar vieno gynėjo, kaip aš ir minėjau, Ir tas mums labai vargina, ir vargina ir Loganą, kurį dabar perstumėmėm, ir tą patį Gailių, kurį nominaliai planavom trečioje pozicijoje šį sezoną, jis turi žaisti tiek antroje, tiek trečioje, ir dabar prie mažos rotacijos kartais net ketvirtoje, taip kad daug tokių sudėtingų momentų, kur negalim jų išnaudoti pilnai jų privalumų, ir to mums labai trūksta rotacijoje, o prie gero dar vieno gynėjo mums atsidarys ir laisviau, ir fizinių požiūrių, ir taktinių požiūrių, mes Loganą natūraliai laikysime antrų numerių ir daugiau, ir manau, tas turėtų įsispręsti mūsų žaidime, turėtų pagerėti, turi būti kokybė, dar aišku, trūksta išpildymo, visko trūksta, bet turėtų pagerėti. O legionieriai, aš patenkintas, kaip kovoja Gordonas, kaip jisai stengiasi, šiandien vėl, jis praeitas rungtynės 12 kamuolių, šiandien 9, ir iš jo užduotis yra tokios ribotos, gruntis po krepšiu, gintis ir
kai kada būna geresnė diena ir tikrai gali pataikyti ir iš toli. Šiandien truputį gal nebuvo ta diena, bet mes jau esam patenkinti, visų pirma jo charakteris kovotojo ir paskutinį bloką, kaip ir matėte, irgi prieš paskutinę ataką ir čia jo dėka yra atletiška, super gera reakcija, taip kad džiaugiamės įsigiję tą krepšininką. Trūksta, aišku, trūksta pagalbos kol kas iš Fišerio, bet tai manau, laiko klausimą. Dar bus klausimas? Rungtynės ant suliko, jau sėdėjo Aistis Plauskas, tai iš tikrųjų ar planuojate jiems suteikti šansą, kaip jiems sekasi komandai įsilieti? Planuojam. Ir įliejam į komandą, jis yra komandoje. Šiai dienai paprasčiausiai nebuvo galimybės pasinaudoti jo paslaugomis. Jis vakar žaidė dar sunkias rungtynės, čia draugiškas su Molėtais. Mes irgi stebėm ir jis gerai labai dirba ir tikrai prie mažiausios galimybės jis vis laik bus rotacija ir džiaugsimės jį matydami aikštelėje.